Kad verslas sklandžiai ir saugiai galėtų tęsti veiklą, labai svarbu reguliariai testuoti darbuotojus. Smulkusis ir vidutinis verslas jau gali naudotis COVID-19 testavimo kompensacija. Sudarykite sutartį su įstaiga turinčia teisę atlikti COVID-19 testus. Reguliariai testuokite darbuotojus. Užpildykite paraišką Invego svetainėje. Gaukite kompensaciją. Daugiau informacijos rasite Ekonomikos ir inovacijų ministerijos svetainėje eimin.lt.